Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas. Lietuvoje yra 5 etnografiniai regionai ir kiekvienas iš jų išsiskiria ne tik tautiniais drabužiais ar tradicijomis, bet ir tarmėmis, šnektomis, dainomis ir žmonėmis puoselėjančiais savo krašto kultūrą. Vartai į 5 puses. Laida, kurioje supažindinsime su Lietuvos etnografinių regionų ypatumais. Jūs klausotės laidos Vartai į 5 puses. Kauno Bandonijos grįžimu senolių maršų pradedame laidą Vartai į 5 puses. Sveiki, mieli klausytojai, studijoje Rasa Karpavičienė. Džiugu su jumis sveikintis ir dar su tokia smagia muzika, taigi tikras malonumas. Iš tiesų, instrumentinė muzika užima nemažą dalį mūsų lietuvių lobyno, liaudies meno lobyno. Ir be tokio garsaus, skardaus armonikos balso, be smuikelio čirpavimo, sutikite, neapsieidavo anksčiau nei jaunimas per vakaruškas, per gegužines, nei vestuvės kokios ar kiti susiėjimai. Visada skambėjo muzika ir tas garsas, ypatingai armonikos, bandonijos, taigi sklisdavo per, nežinau, turbūt per kelis laukus, iš tiesų tai labai garsus instrumentas. Na ir nenuostabu, kad jis toks atsirado mūsų krašte, nes prieš tai buvo tokie tylesni instrumentai, kanklės, atėję iš Aukštaitijos ir skudučiai, ir, netokie jau tylūs ragai ar daudytės, bet vis tik čiagi šiame krašte ir taip pat kitose Lietuvos regionuose prigijo ir armonikos, vokiškos, rusiškos, taip pat bandonijos, ir smuikai, ir lūpinės armonikėlės, ir akordeonai. Taigi ir šioje laidoje skambės daug tokios muzikos būtent iš tų armonikų grupės ir skambės labai daug įrašų įrašytų dar pačių vyriausių Lietuvos muzikantų. Skambės ir jų mėgstamos polkos ir valsai, fokstrotai, maršai, iš tikrųjų daug gražios muzikos. Ir tie senieji mūsų muzikantai, jie taip puikiai groja, kad iš jų mokėsi ir kitos kartos, ir jaunoji karta, kuri dabar griežia ir groja armonikomis, jie klauso senuosius įrašus, klauso, kaip jie grojo, ir netgi iš tų įrašų mokosi. Tikrai pažįstu ne vieną tokį jaunąjį muzikantą, kuris išmoko groti iš įrašų. Žinoma, didžiausia padėka yra mokytojams, kurie moko, ir turime Kaune šaunų kolektyvą Kauno Bandonija, kurios muzika ką tik nuskambėjo. Taigi tikrai yra kas mokos, tačiau tie senieji mūsų muzikantai, jie juk savamoksliai, o groja kaip patys tikriausiai profesionalai. Taigi labai
labai smagu, kad taip iš kartos į kartą jie iš savo tėvų, iš savo vyresniųjų brolių ar iš giminaičių ar iš kaimynų išmokė, perdavė tą muzikos grojimo manierą ir kitoms kartoms. Aš nieko nelaukdama ir noriu pakviesti jūs pasiklausyti dviejų tokių labai melodingų ir smagių gražių valsų, kuriuos pagros mums Dzūkijos armonikieriai. Tai Dainius Taraila pagros Šilų valsą ir šviesos atminties Juozas Nevidomskis pagrieš valsą Nežydi darže žolynai. Taigi Dainius Taraila yra iš Senosios Varėnos, o Juozas Nevidomskas iš Čepukėnų kaimo Švenčionių rajono ir tai skambės rusiškos armonikos. Pasiklausykite. Oi, kaip smagiai skamba armonika, tas dumplinis muzikos instrumentas. Jis žavi ir pačiu skambesiu, pačiu tokiu egzotiškumu savo ir žinoma įdomia savo kilmės istorija ir to garso išgavimo galimybėm. Na, armonikos gimimas yra siejamas su Vokietija ir Bušmano pavarde. Dar 1821 metais jis pagamino tokią mūsų dienų lūpinės armonikėlės prototipą. Panašią lūpinę armonikėlę, kokią mes turime mūsų dienomis. O po poros metų jis sugalvojo prie šio instrumento pritaisyti ir dumplės. Tada aukštyn pakeltos dumplės nuo svorio slinkdavo žemyn, išstumdamos orą į garso kanalą.
Na, kaip muzikos instrumentas, rankinė armonika, beje, pradžioje pavadinta akordeonu, buvo užpatentuota dar po 6 metų. O Lietuvoje armonika paplito XIX amžiaus viduryje. Jau 1853 armoniką mini ir Antanas Baranauskas, kur jis pats mokėsi groti armoniką. Taigi, 20 amžiaus pradžioje armonikas pradėjo gaminti ir vietiniai meistrai Lietuvoje. Ir dabar mes turime meistrų gaminančių armonikas, labai didžiuojamės ir dėkojame už tą amato pratesimą. Na, o armonikos tipo muzikos instrumentų grupiai priskiriama ir minėtoji mažytė lūpinė armonikėlė ir daugiau nei 10 skirtingų registrų turintis koncertinis akordeonas ir į vargonus labiau panaši fisharmonija. Visus juos vienyje garso išgavimo principas, kai per tam tikras ertmes pučiamas oras virpina garso kanalas įtaisytus metalo liežuvėlius. Na, gerai pagalvojus, net vieno tipo instrumentai pagaminti skirtingose šalyse pasižymi tam tikrais konstrukciniais ar išvaizdos ypatumais. Todėl jiems ir anksčiau, ir dabar priskiriami saviti pavadinimai. Štai mes turime, ką tik skambėjo ir rusiška armonika, mes turime ir vokišką armoniką, Vienos armoniką, Peterburgo armoniką. Na ir vis tik žinovai, meistrai, instrumentų žinovai sako, kad tik rusiškoje standartizuotoje armonikoje vienu klavišu išgaunamas tas pats garsas, glaudžiant ir tempiant dumplės. Visose kitose armonikose jis kinta, panašiai kaip ir bandonijoje. Traukiant dumplės išgaunamas vienas garsas, suspaudžiant jas kitas. Nagi, įsitikinkime, ar tikrai taip ir yra. Varėniškis muzikantas Pranas Ulbinas pagros mums Klimo polką, o Aleksas Dulkė iš Elektrėnų krašto, iš Pastirėvio kaimo pagros polką Šokit mergos, šokit basos. Pasiklausykime.
Koks jausmas apima išgirdus žodį armonika? Koks jausmas apima jūs? Galbūt vieniems tai primena vaikystę, kitiems jaunystę, kitiems labai smagius pavakarojimus, o kitiems galbūt armonika siejasi su lūpine armonikėle. Išties, juk armonikos tipo muzikos instrumentų grupiai priskiriama ir mažytė lūpinė armonikėlė. Be jokios abejonės, kad visus tuos armonikų stiliaus instrumentus, apie kuriuos kalbėjau prieš muzikinę pertraukėlę, ir akordeonus, ir fisharmonijas, visus jas vienija garso išgavimo principas, kai per tam tikras ertmes pučiamas oras virpina garso kanaluose įtaisytus metalo liežuvėlius, kaip jau sakiau. Na, bet bene labiausiai vis tik šioje grupėje kitaip mums atrodo ir skamba lūpinė armonikėlė. Lūpinė armonikėlė sudaro viena arba dvi sujungtos metalinės plokštelės su eiliai išdėstytais išpjautais langeliais, kuriuos dengia žalvario arba bronzos liežuvėliai. Tie liežuvėliai vienas nuo kito atskirti kanalus sudarančiamis medžio arba plastiko pertvarėlėmis. Na ir burną pučiant arba siurbiant orą, armonikėlės liežuvėliai virpa sukeldami garsus. Na, man visada yra mįslė, kaipgi taip gražiai išvingiuoja tas melodijas lūpinėmis armonikėlėmis. Ten juk reikia vieną garsą išgauti pučiant, kitą įkvepiant orą. Na, iš tiesų sudėtingas instrumentas, bet gal tik iš pirmo žvilgsnio, gal visai ką kitą sakytų patys muzikantai, kurie groja lūpinėmis armonikėlėmis. Lūpinės armonikėlės anot žinovų yra diatoninės ir chromatinės. Na, čia jau ko gero yra pagal jų gamybos būdą, pagal garso išgavimo būdą. Jos gali būti vienpusės, dvipusės, šešiapusės ir kiekviena pusė yra suderinta kitokia tonacija. Na, šiaip jau lūpinėmis armonikėlėmis griežiama ir solo, ir ansamblyje, ir orkestre, ir puikiai skamba visame kame, kur tik išgirstume lūpinės armonikėlės garsus. Kaip jau sakiau, žvelgiant į lūpinės armonikėlės istoriją, tai yra pirmoji armonika, kurią sukurta Vokietijoje, ir armonikėlės dar buvo vadintos vargonėliais, o plisti jos pradėjo nuo XIX amžiaus vidurio. Vienpusės ir dvipusės armonikėlės 20 amžiaus pirmoje pusėje dirbo daugelis armonikų meistrų. Na ir žinoma, kad mes Lietuvoje taip pat turime žymių muzikantų ir smagu, kad ta tradicija yra išlikusi ir smagu dar tai, kad mes galime ir šiandien išgirsti labai tokių brandžių ir tokių tikrai patyrusių muzikantų grojimą. Vytautas Bimbiras iš Rokiškio rajono, iš Etekšnių muzikantas, pagrieš mums dabar lūpinę armonikėlę Piemenėlio polką. Pasiklausykime, kaip gražiai skamba šis instrumentas šaunaus muzikanto rankose. Na va, kokie lūpinės armonikėlės garsai. Gražus tiesa. Na, o iš visų armonikos stiliaus instrumentų, na, ko gero, pati puošniausia, savo grožiu išsiskirianti yra Peterburgo armonika. Arba, kaip sako muzikantai, ypatingai Aukštaitijoje, sako peterburgska armonika. Iš tiesų, tyrėjai sako, kad į Lietuvą armonika atkeliavusi XIX amžiaus viduryje, taigi prabėgus vos keliems dešimtmečiams nuo instrumento išradimo, tačiau visgi atkeliavo į Rytų Aukštaitiją ir Peterburgo tipo armonikos.
visai netrukus. Ir iš tiesų tyrėjai spėja, kad taip atsitiko dėl to, kad Peterburge gyveno daug lietuvių ir dirbo jie fabrikuose. Dirbo nemažai iš Aukštaitijos kilusių meistrų, tengi Peterburgo fabrikuose, ir esą grįžę į Lietuvą jie ne tik parsivežė fabrikinės gamybos harmonikas, bet ir toliau gamino šio tipo muzikos instrumentus jau grįžę čia į Lietuvą, į namus, į Aukštaitiją. Žinoma, kad prieš Pirmąjį pasaulinį karą ir per jį gyveno daug lietuvių būtent Peterburge. Ir žinoma, kad, kodėlgi nepasisėmus patirties patiems negaminti tų instrumentų. Visgi profesorius Vyžintas taip sako: įdomu tai, kad Rusijoje peterburgiškos harmonikos tipas nepaplito. Tad norisi kelti prielaidą anot jo, ar nebus šis harmonikos tipas pačių Sankt Peterburgo lietuvių išradimas, ypač turint omeny originalios morfologinės konstrukcijos, sodraus sidabrinio atspalvio tembro ir puošybos savybės. Ši talentingų lietuvių meistrų ir muzikantų puoselėta harmonika, anot profesoriaus, sakytume, buvo arčiausiai prie mūsų daininės ir choreografinės kultūros ypatybių. Todėl turėtume pagrindo instrumentą vadinti lietuviškąją Peterburgo harmoniką. Labai maloniai yra ši profesoriaus Vyžinto tokia teorija iškelta ir galime tikrai galvoti, kad gal ir taip, kas žino, gal mūsų meistrai sugalvojo tokią Peterburgo harmoniką ir taip pavadino ir taip pagamino. Ir dar tai, kad rytų Aukštaitijos kaimuose Peterburgo harmonika visą laiką buvo pats populiariausias instrumentas. Apie tai mums byloja ir dar 1989 metais daugelį Aukštaitijos rajonų tokia surengta vykusi etnoinstrumentologinė ekspedicija ir joje muzikantai grojo net 43 dumpliniais instrumentais, iš kurių net 23 buvo Peterburgo harmonikos, taigi daugiau nei pusė. Ir džiugu tikrai, kad šis instrumentas toks populiarus, išpopuliarėjęs Aukštaitijoje, jisai randamas ir kitose Lietuvos kraštuose, taigi tai yra nuostabu ir tai, kad mes šiandieną galime girdėti Peterburgo harmoniką griežiant. Kad jau iš Aukštaitijos kilęs šis instrumentas mūsų šalyje, tai ir pasiklausykime rokiškiečio harmonikieriaus Vytauto Kraliko polkos Aukštaityje ir iš Dusetų Zarasų rajono kilusio Mykolo Sipavičiaus valso, kurį pagrieš jie abu Peterburgo harmonikomis. Pasiklausykime.
penkias puses. Labai panašus instrumentas į bandoniją ir į Peterburgo armoniką yra koncertina. Tai reikia pasakyti, kad jis ne taip ir dažnai sutinkamas Lietuvoje, iš tiesų vienas retesnių instrumentų. Lietuvoje koncertinas plito nuo XIX amžiaus antros pusės iš Vokietijos, vėliau iš Argentinos ir Jungtinių Amerikos valstijų. Nuo XX amžiaus pirmos pusės koncertinas, vadinamasis Konstantinas arba Konstantinkas, dirbo ir vietos meistrai. Na ir žinoma, koncertuose koncertina groja solo gali groti arba su smuiku, sakau, koncertuose tiesiog ir taip vakaruškose, ko gero, kaimo kapelose taip pat girdime koncertinas ir Žemaitijoje, ir apie Šakius, ir apie Rokiškį. Na ir tai toks ypatingos išvaizdos instrumentas, dažniausiai šešiakampio, kartais aštuonkampio korpusą turintis, ir to korpuso galuose mygtukai išdėstyti vertikaliomis eilėmis. Tempiant ir glaudžiant tumplės išgaunamas garso aukštis nesikeičia. Na ir žinoma, kad garsas jos taip pat yra labai skambus, labai gražus. Ir dabar pasiklausysime tos koncertinos tikro garso. Justinas Vasiliauskas iš Plungės, žemaičių muzikantas, pagros mums liaudišką valsą. O Pranas Janušaitis iš Suvalkijos, iš Sūduvos, iš Griškabūdžio Šakių rajono pagros Rengvicos polką. Taigi pasiklausykime ir koncertinos skambėjimo.
Na štai. Armonikos šeimai priklauso dar vienas labai gražiai grojantis instrumentas, tai bandonija. Lietuvoje, o tiksliau Žemaitijoje, šis instrumentas ėmė plisti dar XIX amžiaus antroje pusėje. Bandoniją labai pamėgo lietuvių liaudies muzikantai, jo grojo ne tik vyresnieji, bet ir vaikai, ir visos tos melodijos ir grojimo technika buvo perduodama iš kartos į kartą. Be savo nepakartojamos skambesio bei įspūdingos formos, šis instrumentas dar išsiskiria ir tuo, jog jo klavišų garso aukštis, tempiant ir glaudžiant dumplės, yra skirtingas. Na, sutikite, ganėtinai egzotiškas ir neįprastas instrumentas bandonija. Ir šiais laikais nėra labai daug tokių mokytojų, kurie gali supažindinti su šiuo instrumentu besidominčius vaikus. Daugiausia grojančių mes turime Eržvilke ir Kaune bandonijomis, ir čia tradicija yra tikrai tęsiama, tai labai džiugina. Vis tik pasaulyje žmonės prisimena, o kiti naujai atranda bandonijos žavesį bei techninės galimybės. Ir žinot, šiuo metu šis instrumentas yra ypatingai populiarus Argentinoje. Na, šis instrumentas, kalbant apie paplitimą Lietuvoje, vis tik toli gražu ne visoje Lietuvoje paplitęs. Didesnė pusė Lietuvos, kaip sako muzikos tyrinėtojai, jo nėra savo kraštuose regėję. Bandonija labiausiai žinoma pasienio zonoje, kur kažkada ribotasi su Vokietija. Mat iš to šalies instrumentas ir atkeliavo į Tauragę, į Šilalę, Šilutę, Jurbarko apylinkės. Na ir šis instrumentas, jis yra be galo įdomus ir apipintas įvairiomis legendomis. Na, o tai, ko gero, tik kuria šį instrumentą, apie jį tą pasakojimą kaip tokį žavingą instrumentą ir muzika labai įdomiai išgaunama. Nors Lietuvoje, Tauragėje, bandonijomis dažniausiai grojami valsai, polkos, maršai, fokstrotai, padispanai, kaip kad ir Vokietijoje, bandonijos tėvynėje, tuo tarpu Argentinoje juo puikiai grojama tango. Na ir prieš tapdama bandonija, šis instrumentas turėjo dar daug kitų pavadinimų. Jis buvo vadinamas ir mandolijonu, ir bandolijonu, ir mandolionu. Na, žodžiu, pavadinimai keitėsi, bet skirtingai nuo daugelio akordeonų, bandonija yra diatoninis instrumentas. Tas pats mygtukas gali sukurti du visiškai skirtingus garsus. Panašiai kaip ir lūpinė armonikėlė, pučiant išgaunamas vienas, įtraukiant kitas, taip ir čia. Vienas garsas išgaunamas, kai dumplės traukiamos, o kitas, kai jos yra suspaudžiamos. Sudėtingas instrumentas, įnoringas, ir gal dėl to mes neturime tiek labai daug muzikantų Lietuvoje, o gal dar ir dėl to, kad tai yra labai retas instrumentas. Ir, na, įsigyti tokį instrumentą net ir norint, reikia dar labai paplušėti, paieškoti ir užsienyje, ir ne tik Lietuvoje iš tikrųjų, kad įsigyti šį instrumentą. Taigi turbūt tiek muzikantų turime, kiek turime ir instrumentų Lietuvoje. Nors gal aš ir klystu, bet iš tiesų tai tiesos tame yra, nes kalbant su muzikantais yra pabrėžiama, kad trūksta šių instrumentų pas mus Lietuvoje. Na, kalbant apie tą garso išgavimą, apie tą diatoniją, tai ji labai svarbi patiems muzikantams. Tam, kad bandoniją galėtum groti gamą, įsivaizduokit, reikia atlikti 4 skirtingus veiksmus. Dešinėje traukti ir spausti dešinėje, taip pat ir kairėje, ir traukti, ir kairėje spausti. Tačiau bandonija palyginus su akordeonu turi ir esminį privalumą. Jeigu daugelis akordeono kairiosios pusės garsų susieti akordais, tai bandonininkas kairiąja ranka galėdamas groti atskirus garsus, muzikuodamas turi daug daugiau laisvės. Jis gali improvizuoti. Ir todėl labai dažnai girdime, kai grojama bandonijomis muzikantų improvizacijos. Ir kaip gražiai jie viens kitą papildo, viens kitą užleidžia išeiti su savo vinguriavimais į priekį tarytum, kiti pritarė tuo metu, ir taip tas labai gražus ansamblis skamba. Na, šiandieną kviečiu jūs pasiklausyti ir solo, ir ansamblio atlikimo. Eržvilko
muzikantas Antanas Janušas pagros bosų valsą, o Kauno bandonija visas ansamblis pagrieš valsą Muzika, muzika. Pasiklausykime, kaip gražiai skamba bandonija. Na štai koks gražus skambėjimas bandonijos tiesa ir kai solo griežiama, ir kai ansambliai griežiama. Ši daugiatonė harmonika buvo sukurta apie 1845 metus Rudinių kalnų srityje. Ketvirtajame dešimtmetyje žlugus Saksonijos kalnakasybos pramoniai daugelis kalnakasių buvo priversti keisti profesiją, tai pasakoja bandonijos istorija. Jie atidarė mažas manufaktūras ir pradėjo gaminti tėvyninės gamybos muzikos instrumentus. Buvusieji kalnakasiai dirbo smuikus, violončeles, trimitus, trombonus, bet daugiausia dėmesio skyrė lūpinėms armonikėlėms ir armonikoms.
Kleifelde gyvenantis natų pardavėjas Heinrichas Bandas patobulino koncertiną. Sukūrė instrumentą, kuris dabar žinomas kaip Reino dermės bandonija. Tam, kad ją atskirtų nuo daugybės nesuskaičiuojamų kitų tarpusavie konkuruojančių variantų, autorius ilgai nedvėjodamas pavadino jį savo vardu – bandonijon. Žinoma, dėl to Heinrichas Bandas dar netapo bandonijos išradėju, jis tik pakeitė kai kurių mygtukų išdėstymą, kai daug svarbesni dalykai – mechanika ar garso sukūrimas jau buvo žinomi. Vis tik Karlsveldo bandonijų fabrikantas, nors ir dirbo pelningai, susidūrė su didėjančia konkurencija, tai Karlas Zimmermanas. Todėl instrumentų manufaktūrą pardavė savo meistrui Ernstui Luisui Arnoldui. Tai buvo didelė klaida anot istorijos pasakotojų, nes vėliau bandonija susilaukė pasaulinės šlovės. Laimingasis įpėdinis įkūrė tokią fabriką bandonijų ir sulaukė didelės sėkmės. Taigi mes turbūt ir turime būti dėkingi už tokią jo sėkmingą tokį posūkį versle, nes ir mes šiandieną galime mėgautis bandonijos garsais. Bandonijos keliauja į įvairias šalis iš Vokietijos, taigi pasiekė ir Lietuvą. Ir kaipgi nesigrožėti šio instrumentu, kai taip gražiai jis dera tarpusavyje tarp muzikantų ir taip gražiai skamba. Pasiklausykime dar vienos Kauno bandonijos ansamblio atliekamos melodijos Fokstroto Palanga. Taip, labai smagiai, trankiai, užvedančiai skamba bandonija. Na ir dar viena armonika, kuri šiandieną
tik paminėta, bet neišgirsta pilnai, tai yra vokiška harmonika. Ir tarp tų harmonikų, kaip jau sakiau pradžioje, yra daug ir vokiška, ir rusiška, Peterburgo, ir dar visokių kitokių. Tai vat čiagi vėl įsiskiria ir solo, ir ansambliuose girdime mes vokiškas harmonikas. Vytautas Galdikas iš Palangos pagros gimnazistų valsą vokišką harmoniką. O Dziedų kapeloje taip pat išgirsime vokišką harmoniką Honer ir pagrieš kapela polka. Taigi aš dar paminėsiu, kad Dziedų kapeloje šį kūrinį, šią polką gros Albinas Bartnikas su vokiška harmonika Honer, Rolandas Bartnikas su basetle ir Vytautas Galvanauskas gros būgnais ir skrabalais. Taigi pasiklausykime. Na štai tokiais smagiais garsais ir baigėsi mūsų laida, mėlėjai. Prabėgo tas minutės suskaičiuotos labai greitai, bet kai tokia tranki muzika, kai kojos pačios kilnojasi klausantis, tai tiesiog ir laikas greitai bėga, tiesa. Ačiū Jums visiems, kad buvote kartu šią mūsų laidą. Aš kviečiu Jūs klausytis mūsų laidos ir kitą ketvirtadienį. Lauksiu susitikimo su Jumis. Gražios Jums dienos ir dar kartą ačiū už buvimą kartu. Čia buvo laida Vartai 5 pusės, laidą vedžiau aš, Rasa Karpavičienė.
Jūs klausėtės laidos Vartai į penkias puses. Projektą iš dalies finansuoja Medijų rėmimo fondas.